Mano vardas daktaras Antonis Levatino. Esu praktikuojantis akušeris ginekologas, atlikęs daugiau nei 1200 abortų. Aptarsiu chirurginį abortą pirmajame nėštumo trimestre, vadinamą atsiurbimu D ir C, su išplėtimu ir gimdos gramdymo. Tai dažniausiai atliekamas abortas, paprastai daromas nuo 5 iki 13 nėštumo savaitės. Atlikus anesteziją, abortą darantis medikas naudoja skėtiklį tokį kaip šis. Instrumentas įvedamas į vaginą, kuri atveriama naudojant šoninį varžtą. Tai galina abortą atliekantį mediką matyti gimdos kaklelį, leidžiantį patekti į gimdą. Gimdos kaklelis yra lyg vartai, kurie lieka užverti visą nėštumo laikotarpį, saugodami kūdikį, kol jis bus pasirengęs gimimui. Abortą atliekantis medikas naudoja eilę metalinių strypų, vadinamų plėtikliais, tokių kaip šie, kurių storis palaipsniui didinamas. Gydytojas įveda juos į gimdos kaklelį, kad jį išplėstų ir tokiu būdu patektų į gimdą, kur yra kūdikis. Kūdikio širdis jau plaka, jis turi kojų ir rankų pirštelius, kojas ir rankas, tačiau kaulai dar silpni ir trapūs. Abortą atliekantis medikas ima atsiurbimo kateterį tokį kaip šis. Tai 14 dydžio prancūziškas atsiurbimo kateteris. Jis pagamintas iš skaidraus plastiko, apie 23 cm ir turi kiaurymę centre. Įrankis įvedamas į gimdą per gimdos kaklelį. Tada jungiamas siurbėjas, kuris 10-20 kartų galingesnis už jūsų namų dulkių siurblį. Naudojantis siurbimo gale, kūdikis greitai suplėšomas į dalis ir vamzdelės įtraukiamas į atsiurbėją, kaip ir placentą. Nors tuo momentu gimda beveik ištusinama, tačiau vienas iš atsiurbimo D ir C keliamų pavojų – nebaigtas abortas, kai kūdikio kūno dalys ar placenta lieka gimdoje. Tai gali sukelti infekciją arba kraujavimą. Siekdamas užkirsti tam kelią, abortą atliekantis medikas naudoja kiuretę, kad išgramdytų gimdos gleivinę. Iš esmės, kiuretė yra išlenkti ašmenį su ilga rankena. Kai gimda lieka tuščia, skėtiklis pašalinamas ir abortas yra baigtas. Atsiurbimo D ir C keliami pavojai yra gimdos ir gimdos kaklelio pradūrimas arba įplėšimas, galimi žarnyno pūslės ir artimų kraujagyslių pažeidimai, kraujavimas, infekcija ir retais atvejais netgi mirtis. Dėl aborto sukeltos traumos ir gimdos kaklelio sužalojimo būsimųjų nėštumo atveju egzistuoja didesnė persileidimo ar priešlaikinio gimdymo rizika. Aptarsiu medikamentinį abortą pirmajame nėštumo trimestre. Šios procedūros metu motina išgeria abortuojančias tabletes, kad nutrauktų savo kūdikio gyvybę. Tai atliekama iki 10 nėštumo savaitės. Procedūra sudaro 2 etapai. Pirmasis etapas. Abortų klinikoje ar gydytojo kabinete moteris suvartoja piliulės, kuriuose yra mifepristono. Jos taip pat vadinamos RU486. Jis blokuoja hormono vadinamo progesterono veikimą. Progesteronas yra natūraliai gaminamas motinos kūne, kad būtų stabilizuota gimdos ertmė dengianti gleivinį. Kai RU486 blokuoja progesterono veikimą, gimdos gleivinė sunyksta, todėl nutraukiamas kraujo ir maistingųjų medžiagų tiekimas kūdikiui ir jis žūsta motinos įščiuose. Svarbu pažymėti, kad netgi suvartojus piliulę yra įmanoma panaikinti RU486 poveikį ir išgelbėti kūdikį, jeigu skiriama progesterono. Kuo greičiau, tuo geriau. Antrasis etapas. Praėjus 24-48 valandoms po RU486 suvartojimo, moteris suvartoja misoprostolį, kuris žinomas ir citotek pavadinimu. Preparatas perskiriamas vartoti per burną arba įdedamas į makštį. RU486 ir misoprostolis naudojami kartu sukelia stiprius pilvo spazmus, sąrėmius ir dažnai gausų kraujavimą, kad žuvęs kūdikis būtų išstumtas iš moters gimdos. Procesas gali būti labai intensyvus ir skausmingas, o kraujavimas ir sąrėmiai gali trukti nuo kelių valandų iki keleto dienų. Kadangi šio proceso metu moteris gali netekti savo kūdikio bet kada ir bet kur, ji dažnai sėdi tualete ant klozeto, rengdamasi išstumti kūdikį, kurį vėliau vandens srove pati nuleis į klozetą. Ji netgi gali pamatyti savo nebegyvę kūdikį į gemalo maišelyje. Pavyzdžiui, 9 nėštumo savaitė kūdikis būtų jau beveik colio 3 cm ilgio, ir jeigu moteris atidžiai įsižiūrėtų, ji galėtų suskaičiuoti kojų ir rankų pirštelius. Moteris gali patirti kraujavimą vidutiniškai nuo 9 iki 16 dienų. 8% moterų kraujuoja ilgiau nei 30 dienų, o 1% moterų turi būti hospitalizuotos dėl gausaus kraujavimo. Nėštumo vystantis nesėkmės rodiklis auga. Ištikus nesėkmei, moteris siūlomas chirurginis abortas. Motina medikamentinis abortas dažniau sukelia pilvos skausmus, šleikštulį, vėmimą, viduriavimą, galvos skausmus ir gausų kraujavimą. Moterų mirtys dažniausiai vyksta dėl infekcijos ir laiko nediagnozuoto negimdinio nėštumo.
Aptarsiu chirurginį abortą antrajame nėštumo trimestre, kuris vadinamas išplėtimu ir šalinimo arba D ir E. D ir E abortas atliekamas nuo 13 iki 24 nėštumo savaitės. Kai anestezija jau atlikta, abortą darantis medikas naudoja pasunkintą skėtiklį, tokį kaip šis, plačiai atveriantį vaginą. Kadangi antrajame nėštumo trimestre kūdikiai būna tokio dydžio, platesnė prieiga leidžia lengviau atlikti vėlyvąjį abortą. Norint atlikti vėlyvą abortą, būtina iš anksto prieš 24 ar 48 valandas parengti gimdos kaklelį, naudojant laminariją. Laminarija jūros dumblių rūšis, absorbuojanti vandenį ilgiau nei 8-12 valandų ir išbrinkstanti keletą kartų nuo pirminės apimties. Jie pašalinus galima naudoti metalinius plėtiklius, dar labiau atveriant gimdos kaklelį tiek, kiek reikia. Kai gimdos kaklelis ištemptas ir atvertas, vidun įvedamas atsiurbimo kateteris. 20 nėštumo savaitė kūdikis nuo galvos iki sėdmenų, neskaitant kojų, yra mano plaštakos ilgio. Kai jungiamas atsiurbėjas, blyškiai gelsvas kūdikis supantis amniotinis skystis yra išsiurbiamas kateteriais. Kadangi kūdikiai yra tokio dydžio, jie netelpa iš jo matmens kateterius. Kūdikio kaulai ir kaukolė pernelyg tvirti, kad juos suskaldytų tik atsiurbimas. Tai sofer žnyplis. Sofer žnyplis yra pagamintos iš nerūdijančio plieno, jos apie 13 colių, 33 cm ilgio. Darbinės instrumento galas apie 2,5 colio 5 cm ir 0,5 colio pločio su aštrių dantukų eilėmis. Tai sugriebimo instrumentas ir kai jis ką nors sučiumpa, jau nebepaleidžia. Abort atliekantis medikas naudoja šią žnyplės rankai ar kojai sugriebti. Kai tik pavyksta tvirtai sugriebti galūnę, medikas smarkiai trukteli instrumentą, kad atplėštų ją nuo kūdikio kūno. Viena po kitos pašalinamos likusios galūnės, po to žarnos, stuburas, širdis ir plaučiai. Paprastai sudėtingiausia procedūros dalis – ištraukti kūdikio galvą, kuri 20 nėštumo savaitė yra nemenkos slyvos dydžio. Galva yra sugriebiama ir sutraiškoma. Abort atliekantis gydytojas žino, kad sutraiškė kaukolė, kai iš gimdos kaklelio išteka balta substancija – tai kūdikio smegenys. Tada abort atliekantis medikas pašalina kaukolės dalis. Naudodamas kiuretę, jis ištraukia placentą ir likusias kūdikio kūno dalis, išgramdydamas nuo gimdos gleivinės likusius audinius. Po to abort atliekantis medikas surenka visas kūdikio kūno dalis, kad įsitikintų, jog esama dviejų rankų, dviejų kojų ir kitų organų. Kai visos kūno dalys pašalintos, abortas yra baigtas. Moteriai šį procedūrą kelia didelę rimtų komplikacijų riziką, įskaitant gimdos ar gimdos kaklelio pradūrimą arba įplyšimą, egzistuoja žarnyno, pūslės ir kitų vidaus organų pažeidimo galimybė. Taip pat gali patekti infekcija ir prasidėti kraujavimas, kuris kartais sukelia mirtį. Dėl aborto sukeltos traumos ir gimdos kaklelio sužalojimo, būsimų nėštumo atveju egzistuoja didesnė persileidimo ar priešlaikinio gimdymo rizika. Aptarsiu dirbtinį abortą trečiajame nėštumo trimestre, atliekama nuo 25 nėštumo savaitės iki pabaigos. Šiuo laikotarpiu kūdikis yra beveik visiškai įsivystęs ir gyvybingas, todėl jis jau galėtų išgyventi negimdoje, jei gimto anksčiau laiko. Kadangi kūdikis yra toks didelis ir įsivystęs, procedūrą užbaigti reikia 3 ar 4 dienų. Pirmąją dieną abort atliekantis medikas naudoja ilgą adatą, kad suleistų vaistą vadinamą digoksinu. Paprastai digoksinas naudojamas širdies problemoms gydyti, tačiau neįprastai didelį digoksino dozę sukelia mirtiną širdies sustojimą. Abort atliekantis medikas įduria adatą su digoksinu per moteris pilvą arba vagina tiesiai kūdikiu į galvą, liemenį arba širdį. Kūdikis tai pajunta, nes šiuo laikotarpiu kūdikiai jaučia skausmą. Kai adata perveria kūdikio kūną, digoksinas pradeda veikti, o kūdikio gyvybė nutraukiama. Tada abortą atliekantis medikas įveda keletą jūros dumblių lazdelių, vadinamų laminariją, į moters gimdos kaklelį. Jos lėtai atveria gimdos kaklelį, kad būtų galima pagimdyti jau nebegyvą kūdikį. Moteriai laukiant, kol laminarija praplės gimdos kaklelį, ji nešioja negyvą kūdikį savo kūne 2 ar 3 dienas. Antrąją dieną abortą atliekantis medikas pakeičia laminariją ir atlieka antrąjį ultragarso tyrimą, kad įsitikintų, jo kūdikis nebegyvas. Jei kūdikis vis dar gyvas, skiriama antroji mirtina digoksino dozė. Tada moteris sugrįžta į savo gyvenamąją vietą, o jos gimdos kaklelis toliau plečiamas. Jei moteris pradeda gimdyti ir nespėja laiko atvykti į kliniką, ji gimdo namuose ar viešbutyje. Tokiu atveju jie patariame pagimdyti kūdikį tualete. Tada atvyksta abort atliekantis medikas, kad pašalintų kūdikį ir viską išvalytų. Jei moteriai pavyksta atvykti į kliniką, ji jau patiria skausmingus sąrėmius ir pagimdo nebegyvą sūnų ar dukterį.
Jei nepavyksta pagimdyti viso kūdikio, tada procedūra tampa D ir E su išplėtimu ir šalinimu, o abortą atliekantis medikas naudoja žnyplės ir spaustuvą, kad suplėšytų kūdikį ir paėliui išimtų visas kūno dalis. Kai placenta ir visos kūno dalys pašalintos, abortas yra baigtas. Vėlyvieji abortai kelia didelį riziką dėl kraujavimo, įplyšimų ir gimdos pradūrimo bei dėl motinos mirties galimybės. Dėl aborto sukeltos traumos ir gimdos kaklelio sužalojimo būsimųjų nėštumo atveju egzistuoja didesnė persileidimo ar priešlaikinio gimdymo rizika. Kaip jau minėjau, esu gydytojas Antonis Levatino. Karjeros pradžioje, dirbdamas akušerių ginekologu, esu atlikęs daugiau nei 1200 abortų. Kartą baigęs vieną šių abortų, aš pažvelgiau į palaikus negimusio vaikelio, kurio gyvybę pats nutraukiau ir pamačiau kažkieno sūnų ar dukterį. Suvokiau, kad kūdikio nužudymas bet kuriame nėštumo vystymos etape dėl bet kokios priežasties yra blogas dalykas. Noriu, kad žinotumėte, jog nepaisant to, kuo užsiimate ir ką jau esate padaręs, šiandien jūs galite pasikeisti. Šiandien priimkite sprendimą ginti dar negimusius kūdikius. Ačiū už jūsų laiką. Daugiau nebedarysiu jokių abortų. Kai galiausiai supranti, jog tokio dydžio kūdikio nužudymas dėl pinigų yra blogas dalykas, tai ilgai netrunki, kad suvoktum, jog visiškai nesvarbu, ar kūdikis yra tokio dydžio, ar tokio dydžio, ar tokio, o galbūt netgi tokio, visa tai yra tas pats. Nuo to laiko nebedariau abortų ir niekada nebedarysiu. Vienas didžiausių abortų šalininkų argumentų yra tai, jog jie yra reikalingi mediciniškai. Kokia jūsų pozicija šio klausimu? Dažnai girdime, jog abortai, ypač vėlyvieji, reikalingi gelbėti moterų gyvybėms. Tai netiesa. Aš 9 metus dirbau 3 pakopos medicinos centre. Tai reiškia, jog tik tam tikros ligoninės šalyje rūpinasi labai didelės rizikos nėštumais. Tokios specializuotos ligoninės gauna siuntimus iš apylinkių vietovių tam, kad nebūtų 2 atliekamos brangios paslaugos. Dirbau gydytoju vieno iš jų pavadinimo Albany Medical Center, New York'e. Mačiau šimtus rimtų nėštumo komplikacijų atvejų. Vėžys, širdies ligos, sunkiai gydomas diabetas, toksemija nėštumo metu. Tai komplikacijos, nuo kurių per tuos 9 metus išgelbėjau šimtus moterų. Ir naujagimio priėmimą atlikdavau skatindamas gimdymą arba cezario pjūviu, užbaigdamas jų nėštumą. Kūdikio priėmimu. Aš visada sakau žmonėms, kad per tuos metus nebuvo kūdikių, kuriuos proceso metu būčiau privalėjęs neišvengiamai nužudyti. Nė vieno. Duosiu pavyzdį. Pagrindinis vėlyvo nėštumo nutraukimo aspektas, kurį dauguma žmonių pražiopso, yra tai, kad gimdos kaklelio paruošimas užtrunka kelias dienas. Tai jokių būdų nėra natūrali situacija. Gimdos kaklelio plėtimasis prasideda nuo smeigtuko smaigalio dydžio. Tiek, kad padalintum ar nutrauktum kūno dalis tokio dydžio kūdikiui, gali trukti nuo 24 iki 72 valandų. Kai kalbame apie labiausiai gyvybei pavojingas nėštumo situacijas, didžioji dauguma jų neatsiranda iki 24, 25 ar 26 ar vėlesnių nėštumo savaičių. Ir kai kalbate apie tai, kalbate apie aborto procedūras, pasiruošimas kurioms trunka nuo 2 iki 3 dienų. Duosiu klasikinį pavyzdį. Tai realus atvejis. Moteris atvyko į ligoninę 27-ąją nėštumo savaitę su sunkia toksemija. Normalus kraujo spaudimas yra maždaug 120 ir 80. Jo spaudimas buvo 220 ir 160. Šią moterį nuo insulto skiria valandos ar minutės. Ką daryti tokioje situacijoje? Mes stabilizavome jos būseną, atlikome cezario pjūvį ir priėmėme kūdikį praėjus valandai nuo jos atvykimo į ligoninę. Ji ir jos kūdikis pasveiko. Neįtikėtina. Tarkime, kad būtume panaudoję nėštumo nutraukimą, įdant išsaugotume jos gyvybę. Jeigu mes būtume laukę su tokiu kraujo spaudimu ir tokia problema, kol bus paruoštas gimdos kaklelis, ji nebūtų išgyvenusi. Vėlyvas nėštumo nutraukimas niekada nėra reikalingas, kad išsaugotų moters gyvybę. Jeigu būtina,
Galime paskatinti gimdymą. Ar kiekvienas iš tų neišnešiotų vaikų išgyvena? Ne. Bet jie visi turėjo šansą. Ir dauguma išgyveno. Tai, ką jūs sakote, yra neįtikėtina, nes daugybė žmonių niekada šito negirdėjo. Kai diskutuojama apie abortus, jie mano, jog kartais neštumo nutraukimas yra neišvengiamas, norint išgelbėti motinos gyvybę. Jūs teigiate, jog gali būti reikalingas gimdymas, bet jums niekada neteko tikslingai nužudyti negimusio vaiko. Būtent taip sakau. Kodėl tada abortų šalininkai taip dažnai naudoja argumentą, jog būtina nutraukti neštumą, kad išsaugotų moters gyvybę? Šio argumento aš nesuprantu. Per mano patirties dešimtmetį man niekada nereikėjo nužudyti nei vieno vaiko, kad išgelbėčiau moters gyvybę jos neštumo metu. Bet tai yra platesnė diskusija. Visada labai atidžiai klausykite, kokius žodžius naudoja politikai. Tarkime, kad reikia priimti įstatymus X, Y arba Z, nes jie apsaugo moterų sveikatą. Bilas Klintonas sakė, aš su džiaugsmu pasirašyčiau vėlyvo neštumo nutraukimo draudimą, jeigu jame būtų išlyga dėl moters sveikatos. Ką jie turi omenyje? Aš turiu teisininko diplomą, o kiekvienas teisininkas žino, kad kiekvienas žodis turi reikšmę. Koroje byloje prieš Veidą, kuri Jungtinėse Amerikos valstijose įtvirtino moters teisę į abortą, nebuvo padaryta. Tai neapibrėžtas žodis sveikata. Doje prieš Boltoną byloje tai padaryta. Šios bylos išvadose teigiama, kad terminui sveikata priklauso moters fizinis sveikata. Gerai. Bet nėra pasakyta, kaip smarkiai turi būti pakenktas sveikatai, kad tai būtų problema. Apibrėžimui priklauso ir psichinė sveikata. Gerai, bet vėlgi, kaip labai ji turi būti pažeista. Niekada neteko susidurti, bet spėju, kad jei moteris patirtų psichozės priepuolį dėl savo neštumo, tai atrodytų kaip rimta psichinės sveikatos problema. O jeigu ji patiria didžiulį stresą? O jeigu, sako, aš tiesiog nemanau, jog galiu susitvarkyti su šiuo neštumu? Tai irgi psichinė sveikata. Į sąvoką taip pat įeina ekonominė sveikata. Oho, ir kiek pinigų reikia turėti, norint būti ekonomiškai sveikai? Tai neapibrėžta. Jei to dar negana, kalbama ir apie socialinę sveikatą. Ką po galais tai turėtų reikšti? Tai reiškia, kad kai politikas sako, aš su džiaugsmu palaikysiu šį įstatymą, jeigu jis turės išlygą dėl sveikatos, vertimas būtų, aš su džiaugsmu palaikysiu šį įstatymą, jeigu jis turi tokią didelį išlygą, kad bus praktiškai neveiksmingas. No matter how abortion-minded she is, there are a lot of problems with RU-46.